Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas ponui M. Jūs, ponas M, turite eilę klausimų kortoms ilgalaikiai savo perspektyvui. Taigi, žiūrėsime kortas, bet laiko intervalas maždaug plius minus 3 metams. Tiesa, dar atkreipti dėmesį noriu į stichijas, tos moters merginos, kurie paminėjote ir į jūsų, tuoj patikrinsiu. Minutėlę. Ir dabar žiūrėkit, pradžioj dėl stichijų derimės, dėl gimimo datų ir stichijų suderinamumo su nurodyta moterim, apie kurią galvojate ir kurios negalite pamiršti. Tai noriu pasakyti, kad jūsų suderinamumas yra neutralus. Jūs sutarti galite tik tuo atveju, jei kiekvienas turėsite vos neatskirus interesus ir vienas kito neribuosite, vienas kitam neprieštarausite, nepriekaištausite ir duosite lengvai kvėpuoti. Va, tokia yra dermė. Ir dabar aš pažiūrėsiu dėl santykių su jie, nes jūs klausėte, ar jie kažką apie jūs galvoja. Kas per situacija yra. Gerai, ką jinai galvoja apie jūs? Iš karto mirties korta. Manau, kad tai yra pavėluota situacija. Jeigu jinai kažką ir galvoja, tai ne tai, ką jūs norėtumėte, arba nieko negalvoja. Mirties korta tai yra transformavusi situacija. Net jeigu galvoja, galimai negalvoja. O toliau rodomi du riteriai. Na, nežinau, arba jos galvoje yra kiti du jauni žmonės, jauni kažkokie tai vaikinai, nes riteriai ne karaliai, yra personažai, kurie yra jaunesni. Ir situacija matyti transformavusi ir jinai gauna dėmesio iš kažkokių tai žmonių, jaunų. Žmonių, jaunuolių. Ir štai konkurencinė korta, kuri rodo, kad dėja jūs nebent pakliūnote į tą konkurencinę kovą. Jai dėmesio užtenka ir jinai galvoja arba apie visus gerbėjus vienodai, tame tarpe ir apie jūs. Arba galbūt nieko ypatingo ir negalvoja, arba tiesiog galvoja apie kažkokius tai kitus vyriškius ir kitus personažus. Jos pojūčiai jums. Velnio korta, jinai gal jūsų netgi prisibijo. Jinai kažkaip tai jūs žiūri, prisirišimas, prisibijo. Kažkaip prisibijo prisirišti, arba jinai jaučia per stiprų kažkokį tai jūsų dėmesį. Nes matot, pakaroklis pakabintas, jis ir velnės krenta. Tai va, jinai ir kalavijas. Jinai nori atsiriboti, jinai nenori kažkokių, tai suprantate, nei glaudžių santykių, nei kažkokių tai jūsų įtakų. Matai, sakyčiau, pradžioj, kaip pasakiau, kad ir stichijos jūsų taip veikia, kad jūs jai įtakos irgi negalite daryti, kažkokių ribų brėžti, ar kažko prašyti, spausti, ar reikalauti. Žodžiu, jinai to nemėgsta, jinai to nepakęs. Ir dėja, kol kas pas ją jausmų jums irgi nėra, nebent jausmai yra tokie nevienareikšmiški. Prie yra rodomi, kad jai atrodo, kad jūs galbūt kažką slepiate arba jai keliate kažkokį tam tikrą nerimą, todėl jinai jokių būdų nenori kažkokio tai sąryšio, jo lab kažkokio tai prisirišimo ar įsipareigojimo ar įpareigojančio ryšio
su jumis šiuo metu. To nesimato. Aha, krenta iliuzinė korta. Žodžiu, tai yra šita moteris šiuo metu jums yra kaip iliuzija. Iliuzinis momentas. Ką jinai, ar jinai ką nors darys dėl jūsų? Jinai kuo labiau temps laiko, stebės jūs iš tolo. Tiesiog stebės. Stebės ir lauks, kantriai lauks, valia, visą valią sudėjus sutelkus. Ir va, lyg už tvoros. Toks pojūtis, kad jinai, jūs krentate, jei jau lyg buvusysis būtumėte. Lyg jau buvo viskas, lyg jau viskas įvyko. Ir jinai jūs traktuoja kaip buvusi istorija. Viskas. Jau yra kažkoks barjeras. Jinai, suprantu, čia buvusioje kortoje. Ir jinai, va, buvusi jau laiko kaip už tvoros. Yra kažkokia patirtis, kaip gumbas į kaktą ir jinai jau prisibijo. Nežinau, kodėl, pergalvokite viską, kodėl. Kodėl jinai jūsų prisibijo. Kodėl čia rodo tokią įtampą lyg konfliktą. Kodėl rodo tokį kažkokį tai ribojimą ir spaudimą? Kodėl rodo manipuliacijas ir mėginimą valdyti situaciją? Gal jinai pajuto iš jūsų tai? Ir tai galėjo padaryti tam tikrą įtaką, kad jinai šiandieną nebenori. Nebenori artėti, veltis, kontaktuoti. Va toks momentas yra. Ką jūs, pažiūrėsiu jūsų pusę. O jūs šanso, jūs gaudote šansą, šanso, laukite šanso, galvojate apie ją, jinai jums atrodo kaip lobis, matote pinigas rankoje, čia kaip lobis. Jūs būtinai norite šanso su ja, jūs galvojate, kaip meistriškai reikia va, sugalvoti, kad prie jos priartėti ir the lovers. Jums galvoja, atrodo, kad jūs tą moterį mylit, jūs ją įsigalvojęs, įsižiūrėjęs, įsimylėjęs. Matot, jūsų pusė jau visai kitokios kortos krenta. Ir įsimylėjimų, ir šansų, ir kažkokių pastangų norite įdėti. Jūsų pojūčiai, valikimo ratas. Jūs norėtumėte, kad šita moteris jums pasuktų jūsų likimą, galbūt susietų savo gyvenimą su jumis. O jūs laukiat nekantriai, jūs galvojat, kad tada būtų pilnatvė ir pusiausvyra. Jinai atneštų pilnatvė ir pusiausvyra į jūsų gyvenimą ir pats sėdite toks nepatenkintas. Gal kitą kartą norisi ir kokį stikliuką išlenkti, kad užsimiršti ir nugramzdinti tos savo jausmus. Nes atrodo, ką visa ta siūlo jums kitus variantus, kažkaip jūs neimate, nenorite, laukiate. Jums trūkumas. Suprantat, čia va trūkumo yra korta. Jūs nuolat jaučiate šitos moters trūkumą. Jūs matyt pats, va, pagal parištą esate prisirišęs prie tos moters. Ta moteris tai jaučia, kad jūsų dėmesys yra jai padidintas. Jinai to kaip ir nenori, tai riboja. O jūs taip elgiatės todėl, kad jums trūksta šitos moters. Ką jums daryti? Magas. Aha, įjungti kažkokias tai magas, giminė, šeima. Vienintelė išeitis jums parodyti kažkokį tai, tokį jau neįprastą šau ir jai, ir jos giminiai, ir visiems, kad visi pasakytų, va, tai tikrai jis, kad tau reikia susimastyti, tau reikia į jį atkreipti dėmesį. Tau reikia, pažiūrėk, čia va jis puikus, koks jisai šaunus. Žodžiu, ką jūs šiuo metu galite padaryti, tai dėti didžiulės pastangas, kad būt sėkmingu ir kad jinai atkreiptų dėmesį ir jos šeima ir aplinka vis atkreiptų dėmesį jūs, kad jūs sėkmingas žmogus ir pinigingas ir aktyvus ir visoks. Kitas dalykas, rodo kortos, kad įmanomas kažkoks tai su jie kontaktas, bet galbūt labiau nuotolinis, ten kažką pasveikinti, paklausti, parašyti, pasidomėti. Bet kol kas va toks laviravimas ir prisitaikymas prie situacijos.
Va, kol kas prisitaikymas prie situacijos ir čia dar statusą rodo. Vat statusą matosi, kad jums šita moteris yra ta, kuri galėtų, kur jūs norėtumėte, kad jinai būtų jūsų vaikų mama ateityje. Jūs taip va įsivaizduojate, norite prisikėlimo, skambučio, šeimos, permainų savo gyvenime, romantikos, vat būtent, aha, ir tada jūs atrodo, kad jau bus viskas, ant bangos būsite su ta moterim. Ar jūs su šita moterim sukursite laimingą šeimą, va, per šitą 3 metų laikotarpį, kurį žiūrim kortomis? Mėginimas susitarti kažkoks bus, bet matyti ne su šita moterim, nes krenta moterų kompanija, krenta matyti kiti variantai. Pasiūlymas, aha, vėl pasirinkimo, su ta moterim vėl krenta iliuzijos, bet jūs galite sukurti šeimą, kodėlgi ne, bet ne su šita moterim, suprantat? Kol kas rodo paslaptis, neaiškumai, su šita moterim neaiškumai. O vaikas gali būti su kita moterimi. Rodo paslaptis jūs. Bet jūs nepasirinkęs pats. Va. Šiai dienai jūs norite būti būtent su šita moterimi. Bet šita moteris nepasirengusi. Kortos rodo, kad jūs laisvai galite sukurti šeimą, gyvenimą, rimtus santykius su kita moterimi. Bet jūs nepasirengęs esat šiai dienai kurti šeimą su kita moterimi. Va tokia yra situacija. Na kągi. Tai va tokia situacija su jie. Klausėte dar, kas trukdo santykiams. Jūs manote, kad trukdo brolio dukra. Pažiūrėsiu toje stichyje juos. Gerai, pažiūrėsim, kas trukdo santykiams. Rodo kažkokį tai gudravimą. Kas gudrauja? Kas jų, va tarp jų dviejų kažkuris gudraujat? Jūs vėl krentat kaip buvusysis, arba jos gyvenime yra dar kitas vyras ir trauka aistra kitam vyriškiui. Čia vėl rodomos paslaptis neaiškumai. Toliau. Va čia jinai, bet jinai tos pačios stichijos yra kaip ir jūsų brolio dukra. Ir kadangi klausėm, ar trukdo, galima savotiškai sakyti trukdo. Va, vėl tas kalavijas. Bet tai nereiškia, kad tik jinai. Žiūrėkit, vėl krenta konkurencinė korta, lūžio taškas toks, kad jinai matyt susirašinėja, matosi susirašinėja ir renkasi. Susirašinėja ir su kitais. Suprantate, jūs ne vienintelis esat horizonte dėmesio. Dėmesio jai netrūksta. Kompanijos dėmesio moterų, draugių ir draugų. Vėl mirties korta, kuo viskas baigsis. O, ilgai laukti dar reikės. Žodžiu, atsiskyrėlį rodo. Trukdo va tas atsiskyrimas ir dar šiai dienai jai atrodo ir amžiaus, kad amžiaus skirtumas yra svarbu. Kažkodėl jai taip atrodo ir jeigu va čia skaityti va šitą kortą kaip brolio dukra, bet čia ir jinai yra. Jos abi yra ta pati, kaip ta pati korta. Jos abi galvoja, kad galbūt reikėtų žiūrėti va tokį pacanioką. Ir nelabai įžiūri šiai dienai, joms neužtenka išminties įžiūrėti jumise stabilesnį variantą. Jinai gali jūs atsisukti tik tada, kai jinai gerokai nusvils. Kai gerokai nusvils kokiuose nors kitose santykiuose ar keliuose kitose santykiuose, tada jinai gali jūs prisiminti ir atsisukti tai, kad ten buvo neblogas vyras, manęs norėjo dėmesį rodė ir norėjo rimtų santykių. Bet čia ir rodo ilgo laiko korta, ilgo laiko ir išminčiaus, suprantate? Jei trūksta šiai dienai išminties įvertinti jūs, va šitaip yra.
O jūs to laiko laukti ir noro turbūt, kol jinai supras ir vertins, irgi neturite. Va tokia yra paradoksali situacija. Dabar jūs klausėte, kada sukursite šeimą, kada prasidės rimti santykiai. Gerai, žiūrim, kada jūs sukursit šeimą, kada prasidės rimti santykiai su kuria nors moterim. Dabar nepririšam prie jos apskritai. Apskritai. Blokas, va kažkoks yra kaip blokas. Ir konkurencija. Niekaip neišsirenkat. Neišsirenkat moters. Tos, kurios norite, jums nepasiduoda. O tos moteris, kurios nori jūsų, jūs nepasiduodate. Ir va toks vėl. Išėjimas, grįžimas, abejonės, neapsisprendimas. Rodo, dar turėsite laukti ilgiau, negu manote. Jeigu jūs galvojate, kad, pavyzdžiui, dabar kortas žiūrime 3 metams, kad per 3 metus sukursite, pabrėžiu, laimingą, stabilią šeimą, tai kortos rodo, greičiausiai reikės ilgiau palaukti. Pauzė kažkokia rodo. Reikės dar ieškoti. Ieškoti moters, žvalgytis ir netgi jūs tam tikrų momentų grįžite prie kažkurių senų variantų, senos pažįstamos, o gal ir šitos moters, apie kurią kalbėjom, internetinė erdvė ieškosite, aišku, pasaulio kortą krenta. Kažką tai rasite, kažkokį sprendimą galbūt padarysite, bet, o likimo ratas bus permainos. Nu, žiūrėkit, jūs šeima, nesako, kad negali, ir vėl, nu, suprantate, yra toks prieštaringumas. Šeimą jūs galit sukurti per 3 metus. Bet jūs nesukursite su ta moterim, su kuria jūs svajojate. Suprantate? Va taip yra. Va kame viskas yra. O kol jūs surasite kažkokią tai kitą moterį, kuri jums tenkins ir kurią tenkinsite jūs, tai užtruks vėl tam tikrą ilgesnį laiko intervalą. Dabar kokias moteris jūs galite sutikti kitas? Romantika gali būti, similėjimas gali būti, aišku, gali būti kitos moteris, bet žiūrėkit, va tie šansai, kurių jūs tikėjotės, gali sugriūti. Jūs dar laiko padėsite be bendraudamas su kitom damom, matot? Tikėsite su viena, tai neišėjais, tai susipyksite, tai aplinkybės netokios, tai finansai netokie, tai lokacija, tai nesutarė, tai jūs norite ten, sakykime, gyventi, galbūt pasistatę savo namą ir šeimą ten kurti, tai jinai nenori gal kažkur jau susikūrusi, tai jinai toli gyvena, tai nesusidėlioja kažkokios tai aplinkybės, va. Tai problemos, tai sutiksite moterį, kuri ten neįsipainiusi iš kažkokių buvusių santykių, tai darbinės perspektyvos trukdo, nenorėsite kažkokių tai darbų mesti ir dar įsipareigojimų svetimų prisijimti, ar pavyzdžiui, vaikų, pavyzdžiui, nelabai turbūt norėtumėt moters su vaikais, kur turėtumėt, nu, sąlyginį tėtį vaidinti. Nu, suprantate, daug tokių atsiranda momentų, niuansų. Ir jeigu jūs nepersidėliosite prioritetų, nepergalvosite, kur jūs galite nusileisti, ar galbūt gali būti moteris mergina su vaiku, ar galbūt jūs galėtumėte sąlyginai gyventi ir kitam mieste, arba galbūt jūs galėtumėte kažkokius tai kriterijus nuleisti, turite persižiūrėti savo kriterijus, nes šeimą jūs sukurti galite, kad ir labai greit, bet tada jūs turite nebegalvoti apie tos variantus, kurie šiuo metu yra jums nepasiekiami. Ir sumažinti tam tikrus norus, reikalavimus, nu, apie kuriuos jūs galvojate. Pavyzdžiui, kur jūs galite būti ten toks lankstesnis. Dėl gyvenamosios vietos, dėl vaikų, dėl moters amžiaus, dėl dar kažkokių tai tokių momentų. Tai va. Dabar ar gali per 3 metus susidėlioti taip, kad jūs sutiksite kitą moterį, ją lygiai taip pat įsimylėsite ir sukursite su ja darnius laimingus santykius.
taip gali būti, jeigu jūs tokį tikslą ir strategiją turėsite. Jeigu jūs tą strategiją turėsite, bet to krenta magas, magija irgi gali padėti, likimo ratas krenta. Jeigu jūs gudriai elgsitės ir mokėsite valdyti visą situaciją santykių, taip jūs galite turėti savo imperatorienę ir netgi galite turėti su ja vaikų. Bet tada jūs turite pergalvoti, nu, kažkaip pasukti savo mintis, jausmus, viską ir susikoncentruoti, kad va, jeigu neišeina man su ta moterim, tai aš galbūt rasiu gerą moterį, su kuria galėsiu kurti šeimą, auginti vaikus, gyventi ir tuo džiaugtis. Jeigu jums labai svarbu va, tos labai užaukštintos aistros, nu, tai tada suprantate, tada šeimos nesukursite ir dar per 3 metus nesukursite. Jeigu jūs būtent pat orientuojatės, kad būtent noriu su tą moterim, būtent noriu taip ir ne kitaip, turite griežtų labai kriterijų reikalavimų, kurių nuleisti pakeisti negalite, tada kad ir sutiksit moterį, sakau, nesiderins tam tikros aplinkybės, vat ir viskas. Tai va yra tokie momentai, jūsų šeimos sukūrimo galimybės yra gan aukštos, bet tai priklauso nuo jūsų pasiryžimo nuleisti ar tai kartelę, ar perdėlioti prioritetus, padaryti kažkokias tai nuolaidas ir mąstyti ne per aistras ir jausmus, o truputėlį racionaliau. Išvelgti, kuri moteris yra gera bus mama, gera šeimininkė, sugebės palaikyti namų ūkį, tvarkyti namus aplinką, prižiūrėti, kuri bus jums atsidavusi ir taip toliau. Nu va, jeigu jūs sugebėsite va, tai prisitaikyti prie to tokio racionalaus mąstymo, tada gerai, greičiau sukursit šeimą ir gan labai greitai. Bet jeigu jūs va, vaikotės va, to romantizmo, tos labai gilios, aistringos meilės, iš kurios turėtų gautis šeima ir idilė, tai tada nusitėse toliau negu 3 metai. Ir tada per ateinančius 3 metus tokio stabilumo šeimininio gyvenimo su moterim, kuri ir aistras jūsų labai jau ten tokias virintų laikytų ant bangos, ir šeima su jie būtų, ir viskas gerai, va tokios tada nematau. Dar ne. Dabar dėl namo statybų. Klausite, kaip bus su namo statybomis. Kada baigsite statybas ir kada galėsite įsikelti į namą. Oi, dar negreit. Jeigu jūs planuojate ten, pavyzdžiui, per 2 metus, tai bus per 4. Jei planuojate per 4, tai bus per 8. Jei planuojate per 3, tai bus per 6. Ilgiau negu mastote, nes rodo trūkumą. Kažkokį tai trūkumą, tradiciškai, kaip ir tradiciniai trūkumai, tai gali būti jūsų tradiciniai trūkumai. Ko jums visada trūksta? Ar specialistų, ar laiko, ar pinigų. Tai va, ko trūksta, to ir trūks toliau. Neišeis greitai, bet to kažkokie tarda pirkimai, dokumentai, reikalai, dar bus nenumatytų reikalų. Aišku, pabaiga jinai bus, bet ta pabaiga bus negreit. Bet bus, įkurtuvės bus, tik tai per ilgesnį laiką. Tikrai ne per 3 metus, kuriuos čia žiūrim iš kortomis taro. O tai bus jau už tų 3 metų laiko limito, tai bus ilgiau, gali 3-5, už 3 metų ilgiau, tai gali būti ir 5 metai, ir 7 gali būti. Va, maždaug šitaip. Bet įsikelsit į kurtuves rodo, sveikinimus rodo, tik tai negreit. Toliau klausėt, ar ilgai dirbsite vairuotojo darbą? Ar ilgai dirbsite vairuotojo darbą? Žiūrim kortas 3 metams, ar dirbsite vairuotojo darbą. Kad ir kokiose iliuzijose būtumėte, bet matyt dirbsite. Toliau įvyks transformacija kažkokia, tai mirties korta arba mirties korta sako, kad jau vėluojate. Pasakysiu tai, kažkur vėluojate. Atgimimas, skambutis, vėl važiavimas, viltis ir baimės, kom viskas baigsis, vėl važiavimas. Dar ilgokai, žiūrėkit, kas čia gali transformuotis, pasikeisti.
Vat emocijos ir namai. Nu, žiūrėkite, jeigu jūs jau įsikursite namuose ir turėsite šeimą, tai tada jūsų vairuotojo darbas transformuosis. Arba jūs pereisite į kitą lygį, arba į kitą firmą, ar vairuosite kitą automobilį, ar kitokią transporto priemonę, ar kitoj sferoje dirbsite. Vat kažkas kartu su namais, įkurtuvėm, su šeimos sukūrimu ir vaiko gimimu, vat tik tada pas jūs labai stipriai transformuojasi darbas, keičiasi darbo pobūdis ir specifika. Tai bus šitie įvykiai bus susieti. Dabar verslas. Sakėte, dar nežinote, bet galbūt auto laužynas, auto detalių, dėvėtų automobilių detalių, sakykime, vieta. Ar tiktų jums? Žodžiu, rodo seną istoriją. Nebus lengva išvystyti šitą situacija. Tačiau jums tai žinoma situacija, nes jūs pažįstate šitą situaciją, pažįstate tą verslą. Dabar žiūrėkite, rodo kažkodėl tai moterį. Jūsų gyvenime atsiradusi stabili, racionali moteris, kuri galėtų galbūt paimti apskaitą. Galbūt jinai ten sekra kokia nors ten, nežinau, buhalterė galėtų būti, buhalterinė apskaita šeimos vesti. O tada ta idėja kažkaip vėlgi suaktyvėtų. O, bet rodo dar porą vyriškių, kurie turėtų būti įtraukti į visą šitą istoriją. Kol kas viską daug neaiškumų. Daug kol kas neaiškumų. Ir nematau, kad per 3 metus, va tos, kur žiūrim kortas, jūs atidarytumėte šitą auto laužyną. Tai vėlgi nusikelia ir tai turi įtakoti kitos aplinkybės. Jeigu jūs jau turėtumėt va, šeimą, namus, vaikus ir tada jau galėtumėte tartis su savo moterimi, šeimos nariais, arba netgi juos kažkokiais tai giminaičiais, broliais, dėdėmis ir taip toliau, kažką tai tokio daryti. Bet šiuo metu kol kas tai ne. Čia yra tik mintis ir tam nėra jokio, kaip pasakyti, nėra jokio ar tai pamato tai pradėti daryti. Pažiūrėsiu, ar apskritai jūs gyvenime sukursite savo verslą. Ir vėl. Galvos skausmas dėl meilės dar jums šit ir dėl pasirinkimo, kuris, be to tai pinigų išlaidos susiję dar vėl su pinigais išlaidomis, tai bus nauja kažkokia tai idėja ir apmokymai. Kodėlgi ne, jūs galite tai sukurti, jūs galite tai padaryti, bet vėlgi tai atsimuš į pinigus, tai galite priartėti prie savo svajonės, tai bus kažkokia tai nauja idėja. Arba nauja idėja, arba pradinė idėja. Apie ką jūs visada galvojate daug laiko? Vat, pavyzdžiui, pagalvokit, kokia buvo pirminė verslo idėja? O tai prie tos idėjos ir grįžkite, arba tai turi kažkas tai tokio vau, naujo būt nematyta, neregėta, negirdėta. Šansų yra. Žinoma, kad šansų yra. Taip galite sukurti. Bet vėlgi rodo moterį šalia imperatorienio vaiko mamą. Tai labai paraleliai eina visi įvykiai. Toliau aš pasakysiu taip, dėl vairuotojo darbo. Žiūrėkit, jūs tą nebent turėtumėte kažkokį tai verslą šalia kurti paraleliai savo darbo. Taip neišėjus, kad išėjau iš vieno darbo ir iškart iššokau į verslą. Tai turi būti toks kaip palaipsninis perėjimas. Jūs tebe turite dirbti vairuotojo darbą, bet po truputėlį šalia ruošti, sakykime, verslo variantą. Ir kurį laiką dirbti paraleliai ir valdiško darbą, į vairuotojo, pavyzdžiui, kaip dabar dirbat, ir kurti šalia versliuką. Ir paraleliai stebėti to versliuko judėjimą.
Tai va tik taip, tik taip. Bet šansų yra, variantų yra. Kada tai būtų galima padaryti? Va žiūrėkit. Rodo šeimą, rodo giminę, rodo kažkokį pagrindą. Jūs turite turėti idėją, dėl ko tai darote. Dėl šeimos, dėl vaikų, namų. Va toks turi būti pagrindas, ale dėl ko aš darau. Nu, per 3 metus ne, nepadarysit. Vėl rodo 3 kalavijus ir nusivylimą per artimiausius 3 metus ne. Ilgesnis laikotarpis bus. Ilgesnis. Smarkiai ilgesnis laikotarpis. Tai va, toks momentas. Kas jums pažiūrės labiausia trukdo? Kas jums trukdo judėti? Tai gali finansiniai būti dar dalykai toliau. Tai gali būti, kad trūksta moters namuose šeimyninės laimės jums trūksta. Jums trūksta namų jaukumą, kurį padėtų kurti ir jūs palaikyti moteris. Jums trūksta vaiko korta. Taip pat yra ir finansinis momentas. Pinigai irgi vaidina didelį vaidmenį, kad reikia visur balansuoti. Ir čia rodo 2 variantus. Aš taip ir sakau, ir dirbti, ir šalia versliukas. Tik tai taip. O žiūrėkite, netikėti įvykiai dar jums trukdo, ypač dar emocijos. Emocijos, aistros irgi trukdo. Jums labai sunku yra valdyti savo emocijas. Jūs santykiuose žiūrėkite ypač, kitą kartą nesusitvardote ir pareikškite nepagrįstus kažkokius tai prieštaravimus, priekaištus, kažkokias tai užuominas, kurių sakyti, ten sakykime, nevertėtų, kur turėtumėte būti pakantesnis, supratingesnis. Tai va yra ir tokie momentėliai. Dar pažiūrėsiu, kas gali jums trukdyti. Meilė, meilė, meilė ir mirties korta. Nežinau, transformacija, vat meilė pas jūs eina labai stipri. Nu, žiūrėkite, vėl krenta ta moteris. Jūs labai užsiciklinės esat ant tos moters, prisirišęs prie tos moters ir yra tam tikros iliuzijos. Jūs savotiškai per tą moterį matote santykius ir pasaulį savotiškai iliuziškai. Pauzė. Jums reikia kaip, atrodo kaip oro, fantazuojate apie tą moterį, arba norit, kad jums likimas atsiųstų panašią, kad jūs jaustumėtės taip pat su kita moterimi kaip su šita. Ir niekaip negalit savęs nuraminti. Ašgi sakau, jums labai sunku yra susitvarkyti irgi su aistromis ir emocijomis, tai žinoma irgi jums trukdo. Tai irgi jums trukdo. Prie kokių aplinkybių gali atsinaujinti santykiai su ta moterimi, kuriuos jūs niekaip negalite pamiršti? Vienareikšmiškai turite išlaukti to momento, kai, va čia yra dar ir moteris, čia yra va, tai jūsų brolio dukra. Suprantate, vienareikšmiškai turite išlaukti to momento, kai jinai, na, vėl klaidos. Vat kai jinai jau gaus gumbai kaktą dar kartą ir dar kartą. Ir kai jai, nu va, nuoskaudos. Vat tą patį kortos vėl sako. Ja gyvenimas ir santykiai dar turi nuskriausti ir pamokyti, kad jinai galėtų įvertinti jūs, kad su jumis jinai bus saugi, kad jausis gerai. Bet žiūrėkite. Net po to kortos negarantuoja, kad judvėjų, pavyzdžiui, galimybė kurti kažką, vat šeimos kortą, kažką kurti rimtai, vat bus jau idealiai. Net prie geriausio aplinkybių, kad jūs su tą moterimi ir sukurtumėt šeimą, vis tiek tarp jūsų bus ir konfliktų, ir krizių, ir problemų, ir skandalų, ir nesusišnekėjimų, ir karštakošiškumo, ir oi. Oi,
sudėtingi santykiai būtų, jeigu jie būtų. Būtų krizinių momentų irgi taip pat. Taip kad tai nereiškia, kad su šita moterim jau būtų tada viskas idealiai. Ne, nebūtinai. Tai va taip kortas mato situaciją, jums rekomenduoja emocijas, aistras nugesinti, kiek įmanoma pagauti balansą taip tarp aistrų ir logikos ir racionaliai galvoti apie moterį, kuri būtų labai vertinga, gera ir turėtų tokių savybių. Geros žmonos, geros mamos, geros šeimininkės, gerų tokių namų saugotoje, suprantate, kuri labai rimtai norėtų irgi šeimos, to šeimos židinio. Tai va, tokie yra momentai, bet jau jūs pats turite spręsti, ar jūs be tos užaukštintos aistros ir meilės ir romantikos galite kurti šeimininį gyvenimą, ar negalite. Tai mano to priklauso, kiek greitai tada tas šeimininis gyvenimas, ten vaikai, kažkas pas jūs atsiras, kiek greitai jūs ir su kuo galėtumėt prisimti atsakomybę ir moteriai duoti statusą. Ten sužadėtuvės, vestuvės, kad žmona būtų, ne taip gyvenam kartu ir tu man nežinia kas. Tai va, apkabinu jūs ponas M, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.